Sveiki sugrįžę. Po savaitgalį nugriaudėjusio Krymo tilto sprogimo Rusijos keršto veiksmai ir sprogdinimai įvairiose Ukrainos miestuose. Ar Rusija dar kartą bandė parodyti, jog gali iš visų pusių pulti Ukrainą, bei ar vakarai ir Ukraina iš tiesų buvo tam pasiruošę? Iš šios klausimus šiandien atsakysime kartu su politologu Vyčiu Jurkoniu bei karybos ekspertu Dariumi Antanaičiu. Pone Antanaiti, pirmiausiai kreipiuosi į Jus, Jūsų vertinimu, ką Kremlius norėjo parodyti matytą ataką? Na tai Rusija mėgsta kažką tai atkeršyti arba baudžiamojo akciją kažkokią, tai yra pakankamai normalus dalykas, jeigu tu kažką tai padarai nuostolius arba labai stipriai suduodi smūgį priešui, tai priešas kažkaip tai reaguoja, tai ta ataka nesvarbu, kad jinai tokia buvo masinė ir tiek daug sugriuvimų padaryta. Bet esmė tai, kad Rusija pripažino, kad Krymo tilto sunaikinimas arba dalinis apgadinimas yra ypatingai jiems stiprus smūgis ir vien dėl to jie išnaudojo tokią milžinišką kiekį raketų. Vėlgi, iš vienų šaltinių girdėjo, kad panaudojus beveik 100 vienetų raketų, jie sunaikino 5 žmonės. Tai ypatingai mažas skaičius, tačiau jie sunaikina pakankamai daug infrastruktūros, kuri yra kritinė ir kuri būtina yra artėjant žiemos šalčiams. Tai vėlgi, grįžtant prie jūsų klausimų, tai vertinimas yra pakankamai paprastas. Tai buvo smūgis toks stiprus, kad rusai išdryso panaudoti savo resursus, kurie ir taip yra jau arti nulio. Pone Jurkoni. Atsakykit, kiek iš tiesų galima buvo tikėtis iš Rusijos tokio atsako, kurį mes matėm? Na, buvo turbūt galima tikėtis ir manau, kad dalis Ukrainos pareigūnų ruošėsi kažkokiam atsakui. Ir mes matėme tokio pobūdžio veiksmus ir anksčiau, kuomet Rusija patirdavo kažkokį tai smūgį ar netekti ir jiems reikėjo kažkaip į tai reaguoti ar nevakeršijant ar imituojant agresyvesnį veiksmą kaip tam tikrą reakciją, kad šito negalima leisti. Bet kuriuo atveju visą tai rodo tikrai sudėtingą Kremliaus situaciją ir tai daugiau rodo desperaciją negu ryštą. Pone Antanaiti, po Rusijos išpolių kyla ir klausimas, kaip iš tiesų yra saugomas Kijevas iš to, ką matom dabar, ką matėm praėjusiomis dienomis, ko jiems labiausiai trūksta šiuo metu? Aš nežinau, kaip saugomas Kijevas ir abiejų, ar tai yra viešai prieinama informacija, nes jeigu kažkas tai prieina ir rusai, o jeigu rusai prieina, tai jie bandys pergudrauti arba įveikti tą gynybą. Tačiau mes vėlgi iš šių šaltinių matėm, kad buvo numuštas pakankamai didelis kiekis į Kyivą skriejančių raketų ir ne tik tai į Kyivą. O tai reiškia, kad vis dėlto ukrainiečiai pagaliau jau turi prieš raketinį skydą tam tikrą. Ir tai, ką mes negirdėjom viešuose šaltiniuose, tai vis dėlto ukrainiečiai turi ir gauna. O ko trūksta, tai vėlgi galim pasižiūrėti rezultatus. Tai didžiausiai sugriovimai dabar būtent Kyivė, tai yra sprendimų priėmimų centras, didžiausias Kyivo miestas buvo padaryti raketomis. Tai ir be to jau Putinas su savo pakalyku Medvedevu kelis kartus buvo pasakęs, kad gali panaudoti branduolinį smūgį. Branduolinis smūgis paprastai irgi yra panaudojamas prieš sprendimų priėmimų centrus, tokie kaip Kyivas. Tai ir toks raketinis apšaudimas, jeigu tarptų aibės raketų būtų viena arba dvi branduolinės raketos, tai visa ta masė galėtų įveikti prieš raketinį dabartinį skydą ir tada galėtų pažeisti arba sunaikinti sprendimų priėmimų centrą – Kyivą. Tai tokiu atveju atsakymas paprastas – kuo daugiau prieš raketinės gynybos ukrainiečiams. Pone Jurkoni, kalbant apie priešlėktuvinę oro gynybą, kuri, kaip parodė iš tiesų ši barbariška ataka, Ukrainai yra reikalinga kaip niekad. Jūsų manimu, kiek vakarai buvo iš tiesų tam pasiruošę ir ar šis įvykis bus paskata dar labiau padėti apsaugoti Ukrainą? Na, mes girdime jau pareiškimus, kad taip. Ir ta prasme irgi Kremlius, manau, kad nežinau, tiesą sakant, kaip paaiškinti jų veiksmus, lyg ir stengiasi bauginti ir atgrasinti, bet visi jų veiksmai tik tai stiprina ar iš tą vakarų padėti, nes tokie barbariški veiksmai, atakos prieš civilius objektus ir civilius gyventojus, akivaizdžiai tik tai skatina vakarų norą, politinę valią padėti ginklais ir stiprinti Ukrainą.
Tai jūsų klausimas, kuris skambėjo dėl galimybės apsaugoti Kijevą, tai jeigu mes būtume kalbėję prieš metus ar pusantrų, dauguma kaip tik jums ir vestų pirštais įrodytų, kad nėra jokios prieš lėktuvinės gynybos ir kad situacija yra kritiškai bloga, tai iš principo tai, ką matėm vakar, nepaisant to, jog be aukų neapsieita, kaip ir minėjo kolega, Rusijos smūgių efektyvumas buvo gana žemas ir vis dėlto dalis tos gynybos veikė ir pakankamai neblogai. Taip kad jeigu lygintume su tai, kas buvo prieš metus, situacija kelia daug daugiau optimizmo, o kaip jau minėjau, politinė valia yra dar ir tai stiprinti, taip kad čia yra tam tikra kova ir lenktynė su laiku lygiai taip pat. Ir panašu, kad vakarai yra pasirengę tose lenktynėse dalyvauti. Pone Jurkoni, kalbant ir apie Krymo tilto sprogdinimą, ar tai galima laikyti tam tikru asmeniniu įžeidimu, kuris ir buvo skirtas būtent Putinui? Na, mes iki galo nežinome, kas tai padarė, dėl kokių priežasčių, versijų yra tikrai ne viena, ir klausantis tiek į vieną, tiek į antrą, tiek į trečią versiją yra gana racionalių argumentų, įtikinančių argumentų, kad tai galėjo padaryti ir kažkas tai iš vidaus. Bet kuriuo atveju tai yra smūgis Kremliui, Kremliaus politikos vertikaliai, jeigu tai yra kažkas tai padaręs tai iš vidaus, tai rodo vidinį nestabilumą ir kovą, ir suprantama, tai turėtų labai neraminti Rusijos vadovybę. Jeigu tai vis dėlto yra kažkas iš Ukrainos pusės, tai rodo, kad jų pajėgumai yra gerokai stipresni negu manyta anksčiau ir gebėjimas veikti dar toliau negu tik tais, kad fronto linijoje yra tada irgi akivaizdus ir keliantis grėsmę ir susirūpinimą Kremliui. Taip, kad kuri bebūtų versija, Kremliui tai yra blogos žinios ir suprantama prestižo prasme, tai yra smūgį žemiau juostas. Pone Antanaitė, turbūt vis daugiau klausimų realiai po šių sprogdinimų kyla ir dėl to, koks tas atsakas dar gali laukti be to, ką vakar matėm dieną. Ar tai, ką Rusija iš tiesų pademonstravo Ukrainos miestuose jūsų manimų, gali būti tik tai pradžia? Ar jie dar gali turėti daugiau tų išteklių, kad pademonstruotų ne vieną ir ne dviejų ir ne trijų ir daugiau miestų tokių sprogdinimų, ką matėm? Aš noriu pasiūlyti grįžti į praeitį. Tai prisiminti pirmas savaitės, pirmas dienos puolimo prieš Ukrainą. Kokie tada buvo masiniai raketos smūgiai. Noriu priminti tą pačią Bučą, noriu priminti Mariupolį, noriu priminti aibę sugriautų miestų, miestelių, gyvenviečių ir kaimų. Tai ar dabartinė raketo ataka iš tiesų tokia baisi, palyginus su to, ką mes viską matėm, ir palyginus su to, ką ukrainiečiai išgyveno? Manau, tai tiesiog yra karo rutina. Tai bus. Tiesiog prie to reikia, tam reikia pasiruošti. Ir tai, kad kiekvieną kartą aikčioti, kaip čia baisu, rusai panaudojo raketas, jie jau naudojo raketas, jie naudoja raketas, jie naudos raketas, tiesiog tai yra karo rutina. Pone Jurkoni, kiek vakarai ir realiai Ukraina, esant tokiomis aplinkybėmis, turi būti pasirengusi netgi tokiam atvejui, jei raketos iš tiesų būtų paleistos į Černobylį arba Zaporižę? Aš manau, kad tokie scenarijai yra svarstami ir tokiems scenarijams yra ruošiamas, netgi jeigu jų tikimybė yra ir gana nedidelė. Tai mes matėme tai, kas vyko ir kas vyksta aplink Zaporožės atominė elektrinė, tai atmesti ir tų pačių neįtikinamiausių scenarijų negalima. Bet nebejoju, kad Ukrainos žinybos turi pasiruošę veiksmų planą, protokolus, kaip veikti, jeigu tokia situacija atsitiktų. Galų gale, nepamirškime, kad jų istorinėje atmintyje situacija, kaip veikti atominės avarijos
atveju turi būti išlikę ir visos tos pasekmės, tai jie nebejoju, kad atsakingai šitą klausimą žiūri, bet bet kuriuo atveju, tai mums patiems jokių būdų negalima paralyžuotis ar kažkaip tai stabdyti politinę valią dėl to, ką daro Kremlius ar ką grasinasi padaryti Kremlius, pasiruošti, bet kartu ne paralyžuoti savęs ir savo veiksmų. Dar vienas iš svarbių aspektų yra Baltarusijos vaidmuo. Ponia Antanaitė, jei Baltarusijos kariai, apie ką kalbama šiomis dienomis vis garsiau ir gausiau, būtų tiesiogiai įtraukti į karą, kaip tai galėtų lemti karo scenarijų iš to, ką mes matom? Tai būtų sunku ukrainiečiams, nes įsivaizduokim, vienas frontas yra prie Krymo ir rytiniai dalyje Ukrainos, o kitas frontas atsiveria 1000 kilometrų nuo to fronto. Ir kada tu turi vieną obolį, tu dabar jį turi paskirstyti, perpjauti per pusę. Vieną pusę nunešti į vieną frontą, o kitą pusę 1000 kilometrų gabenti į kitą pusę. Ir taip pat ir su kariais. Tai be abejo, tai yra resursų sunaudojimo padidėjimas, be abejo, tie patys pabėgėliai dar daugiau atsiras. O kalbant apie Baltarusiją, tai tai nėra kariaujanti valstybė visų pirma. Tai patirties kovinės jie neturi. Kitas dalykas, ar Baltarusių visuomenė apskritai yra pasiruošusi priimti savo karių kūnus, lavonus maišuose, irgi labai abejoja. Trečias dalykas, Baltarusija ausiniai yra donori Rusijos ir vis gabenama iš jos vis daugiau ir daugiau šaudmenų Rusijos kariuomeniai. Tai manau, Ukrainai tai tikrai nėra gera žinia, nes tau reikia išskirstyti resursus. Ir Baltarusija nėra gera žinia, nes tada grįž Baltarusija į lavoną maišuose. Ponio Jurkoni, atrodo, jog iš tiesų vis artėja tas momentas, kai Lukašenka turės iš esmės rinktis. Ar kartu su Rusija puola Ukraina, ar Rusijos kariuomenė kartu su Baltarusijos kariais eina prieš patį Lukašenką? Kokie tie scenarijai iš tiesų būtų labiausiai įtikinamiausi ir įtikėtini šiuo metu? Visų pirma, reikia pabrėžti, kad Baltarusijos režimas jau dalyvauja kare prieš Ukrainą, leidžia naudoti savo teritoriją, raketos kyla iš Baltarusijos teritorijos, tai jie tiesiogiai dalyvauja ir kaip sandėlys, kaip ginklų tiekėjas, resursų tiekėjas, leidžia naudoti savo infrastruktūrą, tai čia niekaip negalima nuimti atsakomybės nuo Lukašenkos režimo. Jie jau dalyvauja šiame kare ir dalyvauja Kremliaus pusėje. Tai yra sąjungininkas numeris vienas, praktiškai vienintelis sąjungininkas, kurį Kremlius teturi. Dabar klausimas, ar išdrys Lukašenka pasinaudoti savo kariais ir savo karius nukreipti ten. Kol kas didžiąja dalimi tai veikia po tam tikrą priedangą per privačias struktūras, leidžiama kovoti Kremliaus pusėje, bet lygiai taip pat mes žinome, kad Baltarusijos piliečiai ir net dalis iš jų yra buvę Baltarusijos kariai, kovoja Ukrainos pusėje Kosto Kalinausko pulke. Taip kad situacija Baltarusijos režimui yra sudėtinga ir Kremliui yra iš tikrųjų ne pati lengviausia, nes jie puikiai suvokia, kad jeigu tik tais Kremlius, jeigu Baltarusijos reguliari kariuomenė žengia į Ukrainos teritoriją. Iš principo tai yra paskutinis lakmuso popierėlis ukrainiečiams apsisprendžiant bombarduoti oro uostus šalia esančius Baltarusijos teritorijoje ir karinę infrastruktūrą tenais. Nes iš principo jie jau dabar tą galėtų, turėtų teisę tą daryti. Tai akivaizdžiai būtų gynyba. Tuo pačiu Kremlius supranta labai aiškiai, kad jeigu jie dabar praras Ukrainos teritoriją ir gebėjimą tenais dešimtmečiais, jeigu ne dar ilgiau kažkaip tai įtakoti procesus, tai su Baltarusijos karių tiesioginiu įsitraukimu labai tikėtina, kad jie praras ir kontrolę Baltarusijos valstybėje, nes dabar tos kontrolės garantas yra Aleksandras Lukašenka. O šiuo atveju praktiškai tiek kariai, tiek jų šeimos nariai bus nusiteikę prieš Baltarusijos režimo vadovą ir lygiai taip pat prie Kremlių, nes bus priversti kariauti ne savo karą. Ir šiuo atveju tada procesai pajudės labai greitai
ir, ir tai reikš Baltarusijos režimo pabaigą artimiausius metus, tai tikrai ir karo pabaiga reikštų ir Baltarusijos teritorijos praradimą ir įtakos praradimą ten. Dėkuoju už pokalbį politologui Vyčiui Jurkoniui bei karybos ekspertui Dariui Antanaičiui, o dabar eteryje trumpa pauzė, po kurios sugrįšime pasikalbėti kitomis temomis.